Šiandien laidoje savaitės aktualijos su vertimu į gestų kalbą matysite. Šiuos mokslo metus Šiauliuose esančios mokyklos pradės neturėdamos tam tikrų privalomų dalykų mokytojų, nors ir miestas ir visa šalis stengiasi kuo labiau privilioti pedagogus į ugdymo įstaigas, pastangos dažnu atveju būna bevaisės. Pakilus elektros kainoms vis daugiau gyventojų kreipiasi dėl saulės elektrinių įrengimo. Už jas galima gauti ir kompensacijas iki 3200 eurų. Ką daryti, norint įsirengti tokią elektrinę namuose, informaciją pateikė specialistai. Mokslo metai tampa iššūkiu visiems eismo dalyviams. Įtemptas laikas bus ne tik tėvams, bet ir visiems vairuotojams, bei po vasaros išsiblaškiusiems mokyklinukams. Labai svarbu prisiminti saugaus eismo taisyklės ir laikytis eismo kultūros. Saulės bumas – štai taip specialistai vadina išaugusi saulės elektrinių poreikį. Pakilus elektros kainoms, vis daugiau gyventojų kreipiasi dėl saulės elektrinių įrengimo. Specialistai pastebi, kad per šiuos metus gautų paraiškų saulės elektriniam įrengti ar įsigyti sulaukta tiek, kiek sulaukta per 5 ar daugiau metų. Tai šiuo metu saulės elektrinių kvietimai yra pasibaigę. Vienas buvo metų pradžioje, sausio mėnesį, kitas vyko liepos mėnesį. Tai šiuo metu aktyvių kvietimų nėra. Dar yra šioks toks lėšų likutis ir galbūt vat, kvietimas, kurio metu vėl bus galima teikti paraiškas būtent iš saulės parkų įsigijimui, dar šiemet bus. Įsirengus saulės elektrinę savo namuose, galimos ir kompensacijos? Taip, jisai gali įsirengti ir gauti kompensacinę išmoką ir už šilumos siurblio įsirengimą. Ir šilumos siurblio įsirengimas kartu su saulės elektrinė turbūt vienas efektyviausių būdų, kaip sakyt, taupyti ir pinigus ir energiją, tai yra pasigaminti šilumos siurblį elektros energiją pas yra namuose. Už 1 kW saulės elektrinė yra kompensacinė išmoka siekia 323 eurus ir maksimali išmoka vienam asmeniui gali siekti už 10 kW, tai yra 3200 eurų. 2018 metais pirmoji saulės elektrinė atsirado ant šiauliečio Kornelijaus namo stogo. Štai dar pernai metais vyriškis įsirengė ir papildymą. Gyventojas sako, kad pagal juos skaičiavimus kompensacijos turėjo atsipirkti per 9 metus, tačiau dabar regis atsipirks dar greičiau. Susiskaičiavau, kiek aš suvartoju elektros, nes šiam sklype, mano namuose, turiu tik vienintelę komunikaciją iš miesto, tai elektros tinklus, daugiau jokių nėra, daugiau vietiniai valymo įrengimai, vietinis vanduo gręžinys ir todėl aš tos elektros pakankamai nemažai suvartoju. Susiskaičiavau, kiek kainuoja ir susiskaičiavęs, kad man atsipirks kažkur per 9 metus su kompensacija, tiesiog nusprendžiau įsirengti. Gyventojas šiuo metu yra patenkintas savo pasirinkimu įsirengti saulės elektrinę, tačiau nerima kelia kitas dalykas. Klausimas bus kaip su saugojimu, bus nes čia visi diskutuoja, kad saugojimas, elektros pasaugojimas tas vadinamas, jisai dabar ten kainuoja, man atrodo, 4 ar 5 centus, tai visi svarsto, kad taip ilgai gal nebus ir taip toliau, bet aišku, tų sprendimų... Kad brangs galbūt gal. Gali būt, kad brangs, gali būt, kad nebebus to pasaugojimo. Norint įsirengti saulės elektrinę namuose, specialistai patarė, į ką reikia atkreipti dėmesį. Kreiptis į energijos skirstymo operatorių ir pasižiūrėti, ar apskritai bus išduotos techninės sąlygos elektrinės prisijungimui. Tai yra, ar tinklai vis dar atlaiko ir gali būti tokia elektrinė prijungta. Ir antras dalykas, be abejo, įsivertinti pastato tipą, stogo dydį, stogo kryptį šalių atžvilgių, tai yra ar į pietus, ar į šiaurę, ir pasižiūrėti, ar toksai stogas taipogi atlaikys papildomas apkrovas ir panašiai. Ar saulės bumas tęsis ir toliau pamatysime netolimoje ateityje?
Nors vasara jau ritasi į pabaigą, į miškus ir pamiškės vis dar plūsta atsikvėpti nuo miesto šurmulio trokštantys gyventojai. Nemaža dalis stovyklautojų nutarė paskanauti laužo ugnyje keptų gardumynų. Tačiau dėl šiomis dienomis išaugusios miškų gaisringumo rizikos, gyventojai turėtų nepamiršti būti atidus. Žmonės labai atsipalaidavę, gal dėl to esamos kaitros. Ir vis gaunam iškvietimų, kad ir laužo užsikūrė vėlesnių laikų, ir paskui turbūt pamatė automobilį bėga kažkur slėptis. Tai norėčiau priminti gyventojams, kad miesto teritorijoje laužų iš vis kūrenti negalima. Čia kaimo teritorijose ir tai turi būti prižiūrimas, nes jeigu randama, kad nėra nei vieno žmogaus, tai ugnigėse aišku naudoja techniką, gesina. Na, o su kepsninėm, prašau, jokių problemų kaip ir nematom, tik tai reikėtų laikytis bendrų gaisrinės saugos taisyklių reikalavimų ir tai yra išlaikyti 6 metrų atstumą nuo statinių. Na, tai reiškia ne kažkur į garažą neštis, nes užėjo debesis ir lietus kažkur tai jau kaupės, bet išlaikyti saugius atstumus ir o laužų kūrenimas, priminsiu, miškingose, parko teritorijose, kad žmonės ne tik tai laikytųsi bendrų gaisrinės saugos taisyklių reikalavimus, bet ieškotų tikrųjų laužaviečių, nes taip kaip žmogus įsivaizduoja laužavietę, jisai randa kažką nudegintą, kažkokį žemės plotą ir bando ten pat kurti laužą. Laužavietės yra žymimos, atitinkamai užrašyta, kad tai yra laužavietė. Ir pasižiūrėti dar, jeigu tai yra parko teritorijos, iš jūs pasižiūrėti, kad kokios yra jų reikalavimai to parko, sakykime, ar panašiai. O dabartiniu laikotarpiu geriau laužų iš vis nedeginti, nes matot, kokia yra sausra ir kol kas oro temperatūros yra aukštos, miškuose yra perdžiuvę ir mūsų pareigūnai pradėjo kartu su gamtosaugininkais vyksime tikrai šią savaitę ir jau nesakysiu net kokiu laikotarpiu, bet važinėsime, žiūrėsime, kas ką degina, kas ką kūrena, nes žmonės turėtų suprasti, kad tai yra pavojus gamtai ir uždegus, paskui būna daug problemų žmonėm, daug nuostolių ir būna didelės baudos. Žmonės gali pamiršti, kad užkurti laužą leidžiama ne visur. Aplinkosaugininkai teigia, kad laužų tikrai negalima deginti ten, kur tik užsigeidžiama. Lankymosi miškuose taisyklės poilsiautojams nurodo, kur galima kūrenti laužus. Laužavietės miškuose yra paskirtos tam tikras vietas, jos yra būna nurodytos įspėjimais į ženklais. Miškuose laužų nenurodytose vietose kūrenti negalima, draudžiama. Kuras naudojamas laužavietėse, tai žinoma, mediena ir medžio anglis, kito kuro deginti negalima, liečiant atliekas, poilsiautojai atsakingai žiūri šitą dalyką. Toliau, kas liečia pačias šašlikines, ugniakurus ar kepsnines, tai jos turėtų atitikti reikalavimus, bent jau minimalius, nebūti keuros ir iš tikrųjų jas naudoti protingumo kriterijais vadovaujantis. Kūrena šašlikines ar kepsnines, tai jas reikėtų eksploatavus baigti užgesinti pilnai, pelenus užpilti vandeniu arba smėliu ir jeigu yra galimybė išbarstyti dirbamuose laukuose. Sankcijos, jeigu naudojamas kuras nėra tinkamas, tai pavyzdys atliekos iš pastovyklavimo likusios, tai fiziniam asmenims siektų nuo 60 iki 300 eurų, juridiniam asmenims ar atsakingų įstaigų vadovams tai siektų nuo 170 iki 1170 eurų. Pastebėjus įsiplieskusi gaisrą, gyventojų prašoma apie tai pranešti bendruoju pagalbos telefonu 112. Jau visai netrukus vaikai žengs į ugdymo įstaigas. Tiesa, ne visose mokyklose užtenka mokytojų. Planuojama perskirstyti esamų mokytojų grafikus, kad būtų užtikrinamas ugdymas. Tačiau tai ne vienintelė problema. Vyksta konkursinės procedūros. Tikrai neprarandame vilčių, kad iki rugsėjo pirmosios įstaigų vadovai galės atrasti trūkstamus pedagogus. Žinoma, rizika yra. Tai yra natūralus procesas ir esant rizikai
tai vis tik tais vadovas vis tiek turės užtikrinti ugdymo proceso eigą nuo rugsėjo pirmos dienos, tai natūralu, aišku, vertinama ir tai, ir esamų darbuotojų krūvių perskirstimai, papildomi krūviai tam tikram laikotarpiui, kol bus įstaigoje atrastas pedagogas. Jeigu kalbėsime apie kitą situaciją tolimesnėje perspektyvoje, tai yra iš tikrųjų kaip ir visai Lietuvai, taip ir Šiaulių miestui yra aktualu, nes mūsų pedagoginė bendruomenė sensta ir mes turime tikrai artimiausių metų iššūkį, nes beveik 2,5 procento pedagogų mūsų Šiauliuose dirbančių mūsų įstaigose yra vyresni nei 65 metai. Taip pat nerima kelia ir šitas amžiaus tarpsnis, kuris yra nuo 50 iki 64 metų, tai yra didžioji dalis, daugiau kaip pusė mūsų miesto pedagogų yra šito amžiaus. Labai mažai atvyksta į mūsų švietimo įstaigas jaunų specialistų, tai turime tik tais 3 procentus, tai yra labai mažas skaičius. Užimtumo tarnybos specialistės teigimu, pedagogai dažniausiai ieško mokytojo darbo, tačiau pasitaiko ir išimčių. Na, šiuo metu daugiausia turime registruotų pradinio ugdymo dailės, turime registruotus kelis fizikos, matematikos mokytojus, specialiųjų pedagogų taip pat turime. Iš vis neturime registruotų lietuvių kalbos, chemijos, fizikos, informacinių technologijų mokytojų. Na, jeigu žiūrėtume pagal pagrindinį pageidavimą, kurį nurodo asmenys besiregistruojantis užimtumo tarnyboje, tai mokytojai vis tik pagrindinį pageidavimą skiria pedagoginiam darbui. Labai retais atvejais pasitaiko, kad mokytojai, kurie turi pedagoginį išsilavinimą, registruodamiesi užimtumo tarnyboje, nurodo, kad jie norėtų dirbti, tarkim, paslaugus srityje, masažuotojais, kirpėjais, vairuotojais ar netgi sveikatos srityje, tarkim, bendrosios praktikos slaugytojais, kinezioterapeutais. Nuo 2017 metų Šiaulių miesto savivaldybė skiria stipendijas pedagogikos studijas pasirinkusiems asmenims, kurie įsipareigoja atidirbti Šiaulių mieste. Tačiau yra svarstoma imtis ir daugiau papildomų priemonių, kaip pritraukti jaunus specialistus. Šiaulių apskrities valstybinė mokesčių inspekcija informuoja, kad 13 400 Šiaulių apskrities gyventojų deklaravę pajamas ar patikslinę deklaracijas už 2021 metus gali susigražinti 3 milijonus 900 tūkstančių eurų gyventojų pajamų mokesčio permokų. Ar ši permoka priklauso, galima sužinoti elektroninio deklaravimo sistemoje pateikus ar patikslinus deklaracijas. Permokos suma nurodoma suformuotoje preliminarioje metinėje 2021 metų pajamų mokesčio deklaracijoje. Beje, permoką galima susigražinti ir už praėjusius 5 metus. Visgi draugai yra ir tokių gyventojų, kuriems kapsi skola. Pastarieji privalėjo pateikti pajamų mokesčio deklaraciją už praėjusius metus, tačiau net ir mokesčio administratoriaus raginami to nepadarė. Šiems gyventojams mokėtina gyventojų pajamų sumą valstybinė mokesčių inspekcija apskaičiavo savo iniciatyvą. Daugiausiai gyventojų galinčių susigražinti gyventojų pajamų mokesčio permoką yra Šiaulių mieste, mažiausiai Akmenės rajone. Didžiausia dalį gyventojų turinčių patikslinti deklaraciją ir sumokėti gyventojų pajamų mokestį sudaro Šiaulių miesto gyventojai. Nespėjus mirktelėti prabėgo vasarą, šiemet motulė gamta nestokojo nei šilumos, nei lietaus, tad buvo progų ir palsėti, keliauti ir kitaip praleisti vasaros atostogas. Šiaulių miesto gyventojai sako, kad vasara buvo gera, bet kai kuriems per karšta. Tai kokia ta vasara buvo? Gera. Ką reiškia gera? Ramiai pas mamą Šiauliuose, visai fainai, niekur nevažiavom iš Šiaulių ir labai gerai. Pasaka, kad daugiau tokių vasarų. Ačiū. O ką veikėte, kaip ją praleidote tą vasarą? Prie šiltnamį. Nu, vasara kaip vasara gerai, biški per karštą. Taip tai viskas normaliai, gražiai, tvarkingai. Truputį per karštą. Per karštą? Jo. O ką nuveikėte gero? Atostogavote galbūt? Kaip mes pensininkės namuose daugiausiai. Brangu labai atostogauti.
Super prabėgo, labai gerai pailsėjau, viskas tvarkoju, oras geras buvo. Artėjantis ruduo kviečia kibti į darbus. Panašu, kad šiauliečiai tikisi taikos, geros sveikatos, o taip pat daug tikisi ir iš valdžios atstovų. Ko tikitės iš rudens dar? Geros sveikatos palinkėkis. Išvažiuoju iš Šiaulių, bet žinau, kad kai grįšiu, bus labai faina, kad ir kas 2 savaites matysiu kažkokį pokytį mieste, kas ir būna. Ir tikrai džiaugiuosi, kaip Šiaulių valdžia kas kiekvienus metus Šiaulių dienas padaro vis įdomesnės ir ne kartą pasinaudojau nemokamais koncertais, tai ta prasme, kaip angliškai sakoma, keep it going. Valdžios laukiam pliusų, kad būtų kažkokių tai gerumų žmonėms biškį, kad nuvargę esam visi. Morališkai. O kokiu tiksliai? Nu tiksliai, o dėl visų tos mokesčių visokių, dėl prekių, kad taip viskas pabrangė. Dėl to laukiamės, gal ką nors padarys mūsų vyrai. Šiaip tai nieko, gyvenu pats vienas, dirbu. Per daug į gamtą neinu, užsiemęs žmogus esu. O ko iš valdžios galbūt tikitės? Kokių daugiau pinigų. Apie valdžią nekalbam, mūsų va, lūkesčiai. Geri ir sėkmingi mokslo metai. Nieko, kad karas pasibaigtų. Taigi, koks bus šis ruduo, ko gero pamatysime ateityje, belieka tik kantriai laukti. Prisikėlimo aikštėje vyko performansas Malda už taiką, skirtas Ukrainos žmonėms palaikyti. Teatralizuotas vaidinimas visus atvykusius nukėlė į Ukrainą, kur buvo parodytos 2 visiškai skirtingos ukrainiečių gyvenimo dienos. Pirmoji diena buvo rodoma įprasta visiems, o antroji parodyta kaip pirma karo diena, kuri pakeitė visų ukrainiečių gyvenimus. Mane ta idėja prislaka, kad tau subotinim utram... В душе. Я люблю в душе как-то пить. Man ši mintis kilo kažkurį rytą duše. Na, aš labai mėgstu duše svajoti, dainuoti. Aš dirbu Šiaulių kultūros centre fotografo padėjėja. Tad tenko fotografuoti daug renginių, kurie vyksta Šiauliuose. Ir aš pamačiau tokį didelį kiekį talentingų žmonių, talentingų aktorių. І я увидела таке велике количество талантливых людей, талантливых актёров. І мені захотілось Ir taip užsinorėjau, ką nors sukurti, padaryti, ne tik eiti su vėliavomis. Ėjome, manau, daugumą matė, tačiau norėjosi daugiau. Norėjau padaryti, ką nors įdomaus, paliečiančio ir kad tai pamatytų ne tik žmonės čia atvykę gyventi Šiaulius, bet performanso įrašo pamatytų ir tie, kurie toli, okupuotose teritorijose, kad jie pamatytų ir žinotų, kad mes juos mylim, palaikom. Mūsų širdis yra su jais, va tai mums yra svarbu. Nu, o galutinė idėja mums atėjo repeticijų metu, nes kiekvienas atėjo su savo pasiūlymais ir taip gavome galutinį kūrinį. Prie renginio prisidėję dalyviai teigia, kad vis dar labai svarbu kalbėti apie karą, nes jis netoli mūsų, vis dar žūsta žmonės ir pabaigos dar nematyti. Manau, kad tikrai reikia apie tai kalbėti, žmonės truputėlį mažiau skiria laiko tam dėmesio, mažiau aukojančių, mažiau ateinančių, padedančių. Ir maisto bankas taip pat jaučia, aš manau, kad mažiau žmonės perka produktų ilgo galiavimo, jaučiasi tikrai tas toks kažkoks atšalimo žmonių. Galbūt tas projektas vėl prikels visus, gal padės visiems atsiminti, kas darosi šalia Ukrainoje, kad ten žūsta žmonės, kad jie neturi ką valgyti, neturi kur gyventi. Manau, kad tas projektas tikrai padės. Tarsi gyvenam jau ilgą pusę metų šito nuotaikom ir tarsi susitrynė, apsimiršosi šiek tiek, tai tos tie visi renginiai, tos visi pasirodymai, manyčiau, tarsi dar vienas priminimas, kad na, dar niekas nesibaigė, dar viskas, nežinia, kaip ten klostosi, mesgi nebūnam ten, nežinom, tai aš galvoju, kad mes turėtumėm kartas nuo karto kažkaip tai prisidėti, prisiminti ir palaikyti. Šis renginys sugraudino kone visus susirinkusius miestiečius ir priminė, kad kiekvienas galime padėti kovojantiems ir išgyvenusiems karo siaubą. Jau kurį laiką Gardino gatvėje vairuotojų akis krypsta net į 2 teritorijas, kuriuose numatytos automobilių stovėjimo aikštelės. Kasdien jos vis labiau įgauna savo tikrai pavidalą. Įrengimo darbai stipriai pasistumėjo į priekį. Jei viskas vyks pagal planą, jų spalio mėnesį aikštelės bus įveiklintos.
įrengiama pati aikštelė, tai yra su visais pagrindais. Na, įrengiami taip pat prieimai prie aikštelės. Aikštelėje bus vietos ir neįgaliesiam, taip pat numatytos vietos ir būsimiems elektromobiliams pakrauti. Bet tik pačios vietos be elektromobilių krovimo stotelės atsirastų vėliau. Šiauliečiai tvirtina, kad naujos automobilių stovėjimo vietos Gardino gatvėje buvo išties labai reikalingos ir beprotiškai laukiamos. Tačiau anot jų probleminių vietų mieste yra ir dar daugiau. Ar džiaugiatės, kad atsiras nauja automobilių stovėjimo aikštelė? Negyvenu. Bet matys, kad tokia atsiras? Matau. Reikia miestui daugiau tokių aikštelių? Reikia. Kama, kuo daugiau tokių aikštelių? Per mažai, manat, mūsų mieste tokių. Jo, ypač pietiniai miesto daly labai mažai, jų labai trūksta. Visur draudžiami ženklai sudėti. Tai va, kuo daugiau tokių aikštelių reikėtų. Nes tikrai grįžus vėliau vakare, neįmanom pasistatyti mašinas. Kiemai visi uždaryti, kaip pasakyti, suprojektuoti senai mašinų dabar daugumą turi visi po dvi, po tris kai kurie šeimos. Kiemai nepritaikyti, gatvės draudžiami ženklai, savo, kuo daugiau tokių aikštelių. Dėja, Šiaulių miesto savivaldybės miesto ūkio ir aplinkos skyrių vedėja sako, negalinti pažadėti, kad panašių aikštelių mūsų mieste atsiras ir dar daugiau. Iš tikrųjų labai skatiname gyventojus mažiau naudotis automobiliu, daugiau naudotis viešuoju transportu ir kitomis transporto priemonėmis. Tai ateinančių periodų tikrai prioritetas bus skiriamas ne automobilių stovėjimo aikštelėms, o viešųjų erdvių tvarkymui, dviračių takų įrengimui, kad būtų patogesnis susisiekimas mieste. Tai tikrai raginame daugiabučių namų gyventojus patiems imtis iniciatyvos ir jeigu trūksta automobilių stovėjimo aikštelių, inicijuoti procedūras patiems. Savivaldybė turi numačiusi ir tvarką, kaip būtų galima tokias iniciatyvas paremti finansiškai. Automobilių stovėjimo aikštelė esančių Gardino gatvėje įrengimo darbus atlieka uždaroje akcinė bendrovė Šiaulių plentas. Aikštelių įrengimo kaina turimais duomenimis siekia 370 tūkstančių eurų su PVM. Pirminė suma siekia kiek daugiau nei 400 tūkstančių, tad pavyko net ir šiek tiek sutaupyti. Artėjant mokslo metams svarbu prisiminti ir mažiesiems priminti saugaus eismo taisyklės. Tam daug pastangų deda ir policijos pareigūnai organizuodami reidus, ir kelių direkcijos saugaus eismo specialistai, po šalį keliaudami su saugaus eismo stotelėmis. Pagrindinis tikslas saugaus eismo stotelė mūsų vykdomų tai yra atkreipti dviratininkų, paspirtukininkų, pėsčiųjų dėmesį į saugų eismą kelyje gatvėje. Tai yra pagrindinis tikslas. O kas yra saugus eismas, tai yra labai platu iš tikrųjų. Bet daugiau dėmesio, gal sakyčiau, skiriam dviratininkam ir paspirtukininkam tokiu metu vasarą, nes pėstieji faktiškai tik tamsių paros metu turi būti matomi tamsoje. Bet aišku, priminam ir pėstiesiems taisyklės. O kas liečia dviratininkus ir paspirtukininkus, tai yra daug žmonių, kurie sako, kad man, kodėl dienos metu man reikalinga lemenė. Iš tikrųjų, dienos metu reikalinga arba lemenė, arba turi šviesti šviesos. Arba tas, arba tas. Bet man kaip iš šalies žiūrint, kaip vairuotojų, tai man daug yra ryškiau pamatau dviratininką, kaip jis yra su lemenė. Nes šviesos, saulė šviečia, šviesos jau taip neduoda tokio efektyvumo, kaip buvo ryški lemenė, jo tarkim. O pėstiesiems irgi priminam taisyklės, kaip saugiai pereiti reikia kelią, kaip užmiesčio keliu, kurią pusę reikia eiti, ypatingai vaikam, paaugliam sutinkam, pabendraujam. Aišku, duodam ir atšvaituką, kad turėtų prieš mokslo metų pradžią, nes kiti išmėto, aišku, tos atšvaitus. Policijos pareigūnai rugsėjį kaip ir kasmet organizuoja reidus, skirtus užtikrinti saugumą mieste ir išvengti nelaimių. Būtent rugsėjo pirmąją tai prasidės priemonės, kurios truks visą mėnesį ir be abejo policininkų, savanorių, įvairių mūsų bendra minčių budėjimai prie perėjų. Jie vyks prieš šventes ties mokyklomis, o po to kiekvieną dieną prieš pamokas, pirmąsias savaitės. O vėliau visą rugsėjo mėnesį bus vykdomos priemonės, tai yra vairuotojų kontroliai, nes ir jaunimas atvažiuoja su automobiliais, be abejo žiūrėsim ir motorolerius, dviračius, elektrinius paspirtukus. Taip pat bus žiūrima, kaip
tėveliai veža vaikus į mokyklas, į darželius, bus vykdoma ir mokyklinio autobusų vairuotojų kontrolė. Tai iš tikrųjų rugsėjis visada vadinamas saugaus eismo mėnuo ir po vasaros grįžus į mokyklas tikrai pasitaiko tų skaudžių įvykių, todėl tam policija skiria didžiulį dėmesį. Tai pirmiausia, jeigu jūs važiuojate automobiliu, tai neskubėti. Važiuoti mažesniu negu leidžiama greičiu, nes visi žinom, išsiblaškę vaikai po vasaros, netidus, gal taisyklės pamiršę, skuba per tas perėjas eina. Tai jau iš anksto stabdyti, apsižiūrėti, įsitikinti ir, aišku, praleisti tuos pėsčiuosius. Na, o tėveliai, seneliai vaikam jau, manau, ir prieš mokyklą pradeda priminti, kartu eidami gatvę tas taisyklės, kaip apsidairyti, kad neskubėti, įsitikinti, jog tikrai praleidžia. Pasižiūrėti ir atsiminti šviesoforo spalvas, jų reikšmės. Todėl apie tai reikia nuolat kalbėti su vaikais, ne tik per rugsėjo pirmą, ne tik prieš mokslo metų pradžią, bet ištisai iš tikrųjų. Visą mėnesį eismo saugumą Šiaulių miesto gatvėse užtikrins sustiprintos policijos pareigūnų pajėgos, kurios prižiūrės, kad eismas būtų darnus ir saugus. Prasidedant naujiems mokslo metams, moksleivių tėvams neretai nemenku galvos skausmu tampa klausimas, kaip mokykloje papildyti vaiko maisto racioną. Tam, ko puikiausiai tinka priešpiečio ar pavakarių dėžutės, tačiau kokiais maisto produktais derėtų ją papildyti, kad moksleivis namo grįžtų pilnu skrandžiu, o ne pilna dėžutė. Iš tikrųjų, į ją galima pridėti visko, kas yra, na, kiek įmanoma, natūraliau. Įvairovę kuo didesnė, kad būtų ir aišku, kad gražiai atrodytų, ar ne? Nes na, įsivaizduojam, kad vaikui, jeigu įdėsim kokią nors chaki spalvos pliurzę, tai jisai jos ir nevalgys, bet todėl aš vat, mėgstu įvairias dėžutės, šia yra mano sunienų dėžutės, kurias pasiemam, kai einam kur nors į gamtą. Tai tiesiog aš mėgstu va tokios, kad būtų skireliais jos suskirstytos, ar ne, nes vaikai, žino, turbūt žinot, ar ne, kad jiems nepatinka dažniausiai, jeigu viskas yra sumakaluota ir neaišku, kas ir su kuom ten valgoma ir iš viso, kas yra įdėta. Pats maisto dėžutės turinys priklauso nuo daugelio aspektų. Vaiko mėgstamų maisto produktų, laiko, finansinių galimybių, sezoniškumo. Tiesa, didžiąją dalį vis dėlto turėtų sudaryti daržovės, vaisiai ir uogos, bei maisto produktai turintis daug baltymų. Aišku, kokį nors ten didelį mėsos gabalą, gal ir žuvies gabalą galbūt nedėsit ir nelabai ten patogu bus valgyti, bet kažko iš tos grupės galima įdėti. Tai čia turiu graikiškus riešutus, visi žinom, ar ne, graikiniai riešutai atrodo kaip smegenis, tai ir mūsų smegenim yra gerai, vaiką leidžiant į mokyklą, jiems svarbu, kad tos smegenis gerai veiktų. Tai gali būti migdolų riešutų, kai gali būti bet kokie, kokius vaikus mėgsta, kokiam nėra alergijos. Nedarytų ranką nuo moteris seną gerą sumuštinį, jei jūsų vaikas juos tikrai mėgsta. Tik šiuo atveju rekomenduojama rinktis pilno grūdo duoną, kurioje cukraus kiekis būtų ne daugiau kaip 5 gramai 100 gramų. Jeigu norisi kažko saldaus, galima pasimėgauti juodojo šokolado plytelę, kurioje gausu antioksidantų. Na, o kogi nederėtų dėti į maisto dėžutę? Vengti reikia rūkytų gaminių kažkokių, stipriai sūdytų gaminių, konservuotų gaminių, taip pat saldžių kažkokių konditerinių gaminių, saldainių arba tonėlių kažkokių saldžių kažkokių tai vaisių ar uogų, kurios yra išmirkytos, džiovintos, išmirkytos cukraus sirupė. Tai tokių gaminių reiktų vengti. Tėveliai turėtų atsiminti, kad šikštų negalima priešpiečio ar pavakarų dėžutės papildyti spragintis, grūzdintis gaminiais, bulvių ar kukurūzų traškučiais. Vengti reikia ir saldžių gėrimų. Ir nenusiminkim, nenusivilkim, jeigu vaikas kartais ir parsineš dėžutėje ne viską suvalgyta, ne visą maistą, sakykim, suvalgyta. Tai jis čia vieną dieną nesuvalgė, kitą kartą jam gal ateis tas noras suvalgyti. Reikia viską po truputį. Ir vaikų mityba vis tik tai priklauso nuo šeimos. Kaip mes šeimoj, jeigu daug daržovių valgom, tai tas ir vaikas išmoks valgyti daugiau daržovių. Jeigu valgom greito kažkokio maisto daugiau, tai ir tas vaikas nenori kažkokių geresnių, grinų produktų valgyti. Specialistas pataria maisto dėžutes pasiruošti iš anksto, kad ryte nebūtų sumaišties ar nereikalingo skubėjimo. Nuo pat svarbiausias dalykas, kurio maisto dėžutės tikrai netpirks, tinkamas miego režimas bei subalansuoti pusryčiai, pietus ir vakarienė.